Mes Lietuvos Raudonojo Kryžiaus draugijos savanoriai šiandien darėm akciją, kada norėjom parodyti visuomeniai ir troleibusų autobusų parko vadovybei, kokia yra problema su žmonėm, kurie turi kažkokią tai negalę, sakykime, sėdi invalido vežimėlyje arba turi sutrikusią regą. Iš tikrųjų, mane situacija pradžiugino šiandien, kadangi dauguma vairuotojų buvo teigiamai nusiteikę. Jie tikrai geranoriškai leidinėjo į transportą, išleidinėjo. Tačiau buvo ir tokių atvejų, kai vairuotojas net neatsistodavo nuo savo vietos. Arba buvo vienas atvejis, kai tiesiog pasiūlė pačiam neįgaliam įlipti su vežimėliu, kai autobuso aukštas buvo gan aukštas ir jis to pats padaryti negalėjo. Yra liūdna, kad kitų žmonių yra abejingumas. Norėtųsi šią akciją kreiptis kažkaip į žmonės, parodyti tas problemas, padrąsinti truputėlį, kad jie nebijotų tų žmonių, kad tiesiog būtų atviresni ir kad daugiau žmonių galėtų laisvai išeiti į gatvę, važiuoti viešuoju transportu ir nebijot būti nesuprastais. Didžiausia problema su viešuoju transportu yra ta, kad dažniausiai tie signalai būna arba neįjungti, o dar blogiau, kai būna jie sumaišyti, tarsi pasako visiškai ne tą maršrutą, kuris iš tikrųjų yra. Šiaip žmonės geranoriškai dažniausiai prieina patys, paklausia, kokio reikia troleibuso ir pasako numerį, arba netgi kartais ir patį vairuotoją apšaukia ir duoda velnių, kad kažką ne taip padaro. Šiaip iš tikrųjų kaip ir neblogai, bet kartais būdavo taip, kad tiesiog nežinau, vairuotojas ar nenorėjo išlipti ir padėti, ar dar dėl kokių nors, tarkim, problemų. Bet daugiausiai tai iš tikrųjų išlipa ir padeda. Ir tai iš tikrųjų suteikia daug vilčių, kad ateityje, manyčiau, kad situacija bus dar geresnė. Tai kaip tai nebūtų keista, bet vis vien, kam nors visiems reikia. Ta prasme, padėti, kaip sakant, kad irgi pamatytų mus, pažiūrėtų, kaip yra, kokia yra situacija, kokios problemos, kokios bėdos. Net vis vien, kažkada tai visiems reikia pradėti, kam nors. Ne aš, tai kas kitas. Ateityje, tai manau, tokių akcijų dar bus, gal kitokiom formom, bet tikrai nežadam nuleisti rankų, kol ši problema bus gyvos ir nebus pašalinta. Ačiū.